Labas vakaras visiems. Rinkitės. Jeigu nemiegat, arba gal užmigdėt vaikus ir norit judėti, taigi, matau, po truputuką jungitės. Parašykite, ar matot, gerai girdit, nes ta technika kartais suveikia ne taip, kaip mes norim. Taigi laukiu jūsų pliusiuko, jeigu viskas ok. O nematot, girdit. Šiandien vakarinė laida gavosi suaugusiems, nesikeiksiu. Taigi, pliusiuką, jeigu matot ir girdit. Aš kažkaip komentarų nematau. O, matau, pliusas, super. Ok, ačiū, Lina. Labas, labas, gerai. Šiandien, žinokit, tokia, mašiau apie tokią tiemą, pakankamai, aš sureguliuosiu, kad būtų gal biškai gražiau. Pasipošęs aš toksai, nu, po to turiu tokį webinarą, tai žinot, tuo pačiu. Taigi, šiandien pas mus laida santykiai, bet santykis tai nebūtinai kaip mes, tai aš vis bandau jūs, ne, pratinti prie tos minties, kad santykis tai ne tik tai, kai mes pakalbame apie santykius, mes galvom, a, žmona, vyras, vaikai, o, viskas. Ne, santykis su savimi. Aš manau, kad turbūt vienas svarbiausių santykių su savimi, nes kaip aš galiu kažką pasiekti, kažką padaryti, jeigu aš su savimi nesutariu, savęs nesuprantu, negaliu savęs valdyti, negaliu savęs kontroliuoti, nežinau, kas man teikia džiaugsmą ir laimę, nežinau, dėl ko aš liūdžiu ir taip toliau. Dėl to be abejo atsiranda labai daug mokymų, knygų apie tai, kaip valdyti emocijas, jausmus, vidinę energetiką. Puiku, viskas tai labai tinka, viskas labai tinka. Ir šiandien aš noriu tokią įdomią temą tokią pakalbėti. Jis bus labai tokia platį, pasistengsiu ją išsamiai išanalizuoti. Be abejo, aš pats irgi apie ją dar mastau. Galbūt tai ne dėl to. Ačiū, Ilma iš Kopengagos linkėjimai. Linkėjimai iš Vilniaus, aš šiuo metu Vilniuje. Jau grįžau iš kelionių visų. Bet skrisiu vėl kitą mėnesį. Ir manau, kad vietuo vis rečiau grįšiu. Dėl to visai neliūdžiu, nes judu į priekį. Taigi, grįžtant, taip, matot, yra prašyta tema, kas yra talentas, ką aš galiu ir ko ne. Pasistengsiu jums ne tik tai papasakot problemas, nes kai problemas mes suprantam, pavyzdžiui, lūžus koja, bet mes norim sprendimo. Sprendimo norim visi. Ir todėl noriu įsiduoti jums ir sprendimą. Taigi, pradėsiu nuo pamąstymo. Pirmiausia, kaip žlugdomi talentai. Aš be abejo, čia visiems, jau kas neįsigijęs mano mokymų ar vaikų naujo amžiaus ūkdymo taipatumai, ar tai įdėlė pora, nu, draugai, tiesiog šiuo metu rugsėjo, duodu maždaug 3-4, ten 50% nuolaida, komandai meskite man čia visiems, kas norite, o apie vaikus arba įdėlė pora, 50% nuolaida duodu. Taigi, naudokitės, būtent rugsėjus geras metas pradėti mokytis, kad ne tik tai jūsų vaikai, arba kažkas ten giminė, arba artimiai, bet ir jūs. Taigi, kaip žlugdomi talentai? Pirmiausiai įsiaiškinom, kas yra talentas ir kaip jį atskirti nuo netalento. Talentas yra tai, kas man lengvai gaunas. Suprantat? Ne jokių sunkių darbų, sunkiai bus. Nieko lengvai negausi. Brėdas. Gali gauti lengvai. Patikėkit, gali. Nes pasakysiu svarbų dalyką. Ne vienas žmogus, kuris yra aukštai, nesvarbu, kas tai yra, generolas, kuris valdo pulkus, ar tai prezidentas, kuris valdo šalį, ar tai milijardierius, kuriam dirba milijonai žmonių. Jis turi tiek pat valandų. Jis turi tokį patį kūną. Jis nepadaro daugiau darbų per dieną, bet jis padaro kažką kitaip. Tikiuosi grįžau. Čia persijungia kažkas. Taigi, dar kartelį. Parašykite, jeigu nesunku pliusiuką, jeigu viskas ok pas jūs. Pas mane buvo kažkoks. Taigi, talentas yra tai, kas gaunasi lengvai man ar žmogui bet kam. Nėra talento ten, kur man nepavyksta lengvai tai padaryti. Yra įvairūs talentai. Vienas gerai. Nu, moksliukas, tai yra tiksliukas, lengvai supranta, pavyzdžiui, skaičius, matematiką, algoritmus ir taip toliau.
Kitas labai gabus, pavyzdžiui, kūrybai. Sugalvoja, išranda ir taip toliau. Trečias gabus, nu, pasakykime, menui. Ne? Dizaineris, tapyti. Pavyzdžiui, aš pieš nemoku, nu nekaip, ne? O kiti būna, nu tiesiog, nemokina nei ką, jaučia linijas, spalvas, viską tiesiog. Tai yra lengvai. Kas vyksta su mumis, nesakysiu tų pavadinimų įstaigų, kas vyksta? Kaip mes elgiame su vaikais ir kaip elgiasi su mumis ir su mūsų tėvais? Kaip? Turiu, kad yra sistema. Sistemai kaip žmogus nerūpia. Nu, sistemos ir neturi rūpėti žmogus. Sistemai rūpia pati sistema, kad jinai funkcionuotų ir išgyventų. Kaip mes žlugdome vaikų arba leidome žlugdyti savo talentus? Tarkim, jums lengvai gaunasi fizika, chemija, ten astronomija, tarkim. Ir pas jūs dešimtukai. Nu, anksčiau buvo penketukai. Dešimtukai. Bet kiti dalykai pas jūs nesigauna. Tai reiškia, jūsų talentas yra vat, fizika, ten jo chemija, šitie. Tai vietu to, kad skatyti šitą daugiau, ką daro visuomenė ir visi žmonės, ir galbūt jūs blogi tėveliai, jo, gausi diržo. Ką daro? Sako, čia ir taip tau gaunasi lengvai. Tu va ten patenk. Tu ten pasisteng, tau reikia vidurinio balo kažkam, tai kas tas vidurinis balo, kam jis nafig bus reikalingas, kad nors gyvenime. Jums reikalingas, kad jūs baigėte ten vidurkis 9,5, atestatas, kada nors tai privertė jums gyvenime. O realiai, 12 metų mokyklo, realiai, o tas papiriukas su ten, pas mane buvo, man atrodo, nežinau, aš vos tą mokyklą baigiau. Tiesiog, nu, vos ten, nežinau, 3 kokie gal 6 ten, nežinau iš tikrųjų, ne. Nežinau. Tai todėl pats principas, suprantat, talentas tas, kas lengvai gaunasi. Ne talentas, kas sunkiai. Be abejo, aš dabar kalbu, tai atrodo lengvai, atrodo, bet kai mes, mums, jeigu pavyzdžiui, kaip man, toj bus 3-3, tai žinot, labai sunku tai suvok šiandien ir dabar išsivalyti savo smegeninę nuo to, kas man jau pakryko viskas. Dar man įdėgė pakeliui programų. Nieko lengvai nebūna vaikelį. A, kaip ten, į kančias per kažką ten, jo, kažkur ten. Toliau ten kelias ten neklotas, toliau be sunkaus darbo negauti. Tai, nu, šimtai programų įdėgiamą. Ir aš pradedu tai tikėti, man tampa tai vertybė. Man tapo gyvenimo norma. Ir jeigu man pasiūlo lengvą verslą, lengvą darbą, lengvą, nu, nežinau, uždirbti pinigus arba... Į mano gyvenimą ateina, dabar žiūrėkite santykiai, kaip įdomiai, ateina žmogus, su kuriuo aš puikiai sutariu. Aš pradėjau kalbėti tokias nesąmonės, kaip kažkaip nėra skerkos. Tai jeigu jis laikas su manim sutinka, mano badu, bėdas. Nu, suprantat, kad ta, totalus nusikalbėjimas. Tarp žmonių reikia ten trintys derinti. Ką derinti, tai ne jūsų žmonės, jūs turi sutarti. O taip. Nu, žiūrėkite, jūs, tarkim, einat... Važiuojat prie ežero su draugais. Ar jūs imsit tas, kuris blogai sutarė, pykstatės, keikėsit, nežinau, mietosi. Jūs neimsit, jūs imsit draugus, su kuriais o. Tikrai mes santykius renkam o. Tai žinai, mes skyrėmės, mes kaip, a paskui kaip malonu susitaikyti. Kiek turi, aš irgi turėjau santykius, tu pykstysi, tu edėsi. Ten, ir kodėl? Nes mane įtakojo, kad nieko lengvai nebūna. Ir aš niekada nesirinkau lengvo kelio, be abejo, turbūt kaip ir jūs visi. Niekada nesirinko. Nes gėda kaip dabar, o kaip tu čia žiūrėk lengvai, tinginiauji, ne? Oho! Nu pagalvokit, nu kas nors pasakyti, kad tai net nelogiška, aš neįtiginėjau savo tiesos. Tiesiog faktai. Liūdni. Tom, kad mes dabar galbūt kažkas iš jūsų tik suprato tai. Ir aš nelabai senai skaitau, jeigu ten 10 metų atgal, tai supratau, ar 5, tai liūdna, bet linksma, kad pagaliau suprato. Taigi, dar kartelį, talentas tas, kas jums gaunasi lengvai. Žinau, kad dabar norėsite visi eiti pagalvoti, pamedituoti, gal kažkas nemegos naktį, įgalvos, dieve mano, nu kaip aš anksčiau nesupratau, įgalvosite, kasgi man lengvai gaunasi. Ir žinokite, draugai, turėkite kantrybės, nesigaus lengvai. Nes taip užtiršia mums smegeninė, taip užtiršia mūsų pasąmonė, kad mes jau. Daug dievė išdrysti dar išdrysti, pagalvoti, kasgi man lengvai gaunasi, tarakonai pradeda kapti, o čia lengvai, dabar nesu, o gal tu pavėlavai, tarakonai šnybžda, šnybžda, kalba, bet tai ne jūsų tarakonai. Čia jums, jūs infikavos, žinot, kaip yra tas infekcija įnešė, ne, užkrata kiti, ne iš blogumo. Argi tie vaikam nors nori blogo,
Bet tiesiog jie taip supranta. Ir jūs nenorit blogo, ir jums niekas nenorėjo blogo, suprantat, draugai. Jo, čia labai gerai, matau, dedat. Paspauskit, jeigu sutinka. Paspauskit, jeigu tu pritarėt. Galit paspausti taip, kad aš nusikalbu. Man tinka viskas. Ar yra toksai dabar, net nežinau. Tas, pažiūrėkit, dabar įdomu pasidarė. Nu, gal, nežinau, tik to. Jeigu tinka, taip. Jeigu sako, aš kalbu, tiesa, pasidalinkit. Todėl suvokimo, o, ačiū, ačiū, laikai, širdutė, šypsenėlės, nežinau, ką tik norite. Kad jūs gyvi, kad jūs nereikia mane palaikyti, niekada neprašau palaikymo, tiesiog sutinka, būt, ne, ignora, galit, ką norit. Suprantate, draugai, čia, nu, čia tokia plati tema, čia, čia yra ką daryti. Aš nežinau, čia turbūt galima būtų sukurti atskirus mokymus to tikriems talentams išryškinti. Be abejo, mano tas kursas iš mokyklą, ištobulintas, nežinau, per ten 12 kursų, per 3 metus, 4 metus, ten nerealiai, bet mes dirbam su talentais tik paskutinę savaitę. Iš 3 mėnesių. Reikia davesti, reikia įsivadyti smegeninę. Suprantat, ir tai iš tikrųjų, tai liūdna, ir kaip pakeisti tai mūsų esančių sistemoje, kaip dabar, kaip švietimo sistema pakeis, kad vaikas, aišku, aš žinau instrumentus, reikia skatinti vaiką daryti tai, kas jam gaunasi, skatinti savo artimus, vyrą, žmoną, tėvus, nežinau, bet ką, giminės, brolius, pusbrolius, daryti draugus, daryti tai, kas jiems gaunasi, sakau, pas tave ten talentas, pas tave gera iškalba, pas tave gera išvaizda, pas tave logiškas protas, ne, pas tave stiprus fizinis kūnas, nesvarbu, didink tai, skatink tai. Ir čia mes prieinam prie labai tokių įdomus dalyko, kuris vadinasi įvaizdis. Įvaizdis ir tas netikrumas, kurį mes puikiai įvaldėm. Puikiai įvaldėm. Įvaldėm ne savo talentus, ne savo sugebėjimus, kas iš tikrųjų mums gautųsi ir mes pasiektume labai daug. Ir jaustumės labai puikiai nuo to. Mes prieinam prie įvaizdžio. Ir dažnai ir man parašo, nu kaip dažnai, parašo kažkas, kad o, jūsų įvaizdis mano akise krito, arba ten dar, nesitikėjau. Pranat, ta veidmanystė, kuri vyksta dabar, tas apsimetimas, nesavimyje, ir netveda žmogui nieko. Trumpalaikį galima apsimesti, padaryti įvaizdį, marketingas, kokias vadinamas, ne, kas yra marketingas, pateikti taip, kad nu, žmonėm tai patiktų arba atrodytų taip, kaip jiem norisi. Bet tiesa, jinai vis tiek išiškėja ir jinai vis tiek paskleis ir jinai išiškės ir tai parodys faktai, rezultatai, parodys gyvenimas. Ir ką daryti, kaip save nuo to išlaisvinti. Yra toks vienas metodas, būtent ką aš galiu lengvai ir kas man nepavyksta. Čia reikia save klausti. Reikia klausti. Ką aš galiu, čia dabar, vat ką aš galiu, ką aš galiu, ką aš moku, ką aš sugebu. Vat užduokit savo klausimą, čia dabar pas mus treniruotė. Ką aš galiu sugebu? Moku kalbėti, moku ten spręsti situacijas, moku rasti išeities. Kaip pavyzdys, ne? Ko negaliu, ką padaryti? Nu, negaliu, nežinau, ką jis griovi 10 valandų, pavyzdžiui, kaip pavyzdys, gal ir galiu bendrai. Bet tiesiog ieškokite, ką jūs negalite ir ką jūs galite. Nes taip jūs patruputuką kasit savyje link to sugebėjimo. Link to sugebėjimo, prisiminkit savo mokyklos laikus, prisiminkit savo, nu, tiesiog tai irgi tai gal, instituto, universiteto, prisiminkit savo vaikystę, koks jūs buvote. Ar jis buvo ten ramus, kuris kažką kūrė darė, ar jis buvo lyderis, ar jis organizavo, ar jis buvo seniūnas klasėje, ir taip toliau, taip toliau. Todėl, kad tai labai svarbu. Ir svarbiau nieko nėra. Kai suprasti, būtent tai, ką mes mokam geriausia, tik tai tada mes galim save realizuoti. Mesgi bandom naudotis nuo tokių marketingų, bet marketingas ne tame, kad, žinot, nu, pranešti apie kažką, bet mes bandom apsimesti. Mes, žinot, aš duosiu jums tokį labai įdomų pavyzdį. Yra toks dalykas Instagramas.
Ir Instagramas aš vis nesuprasdavau tos prasmės ir iki šiol nesuprantu, bet be abejo, aš turiu, naudoju jį tam, kad galbūt, iš tikrųjų nežinau, tyrinėjau, kol kas neįsiaiškinu, aš daugybę dalykų daręs ir visiškai paskui ištrinęs, kol kas aš jį tyrinėjau. Ir aš supratau tokį dalyką, kad tai yra vieta, kur visi parodo, kokie jie nori būti. Ten nėra realybė. Instagram'e nėra realybės. Ten, 100% vėlgi, ne, bet 95% nėra realybės. Ten parodo, kokie žmonės nori būti, kokiais jis nori tapti, kaip jie nori gyventi. Nes ten nepamatysi prastos nuotraukos, ten viskas labai fantastiškai, visi tik valgo ledus Eifelio bokšte, geria kavą kažkur tai dar, tai kažkokia tai ten maistas, tai krabai, tai langustai, tai krevetės, tai Ferrari. Nu, tokie dalykai. Aišku, Instagramas tam ir skirtas, bet tai kaip pavyzdys. Nėra blogai turėti Instagramą, koks skirtumas, bet kaip pavyzdys, tai yra, o čia yra įvaizdis, čia yra tas, kad tu nesi toks. Jeigu tu žmonės sutiksi, tu nustepsi, kad nu, jie tikrai netokie. Tai vat štai, ką mes darom irgi su savimi, bet mes nesuprantam esminį dalyko, kad mes taip netenkam savęs. Nes nevyksta komunikacija su manim netikrų. Tai yra, nu, su manim netikrų į mane netikrai reaguoja. O turi reaguoti į mane tikrą. Ir va tas apsimetimas, tas vaizdo, tas sudarimas, kas mus mokina visą, yra ten stiliaus, ja, iškalbos, oratorystė, NLP, marketingai, pardavimai. Bet viskas tai netikra. Tikras yra vienintelis dalykas. Rezultatas ir vidinė emocija. Laimė nuo to. Laimė. Nuo to prieš tai, bet ir rezultatas, pasiekimai. Daugiaugi nėra jokio mato. Nu, man dar asmeniškai, tai yra asmeninis progresas, man matas. Nes laimė man kaip vyrui, tai toks, žinot, nėra labai svarbus dalykas. Nu, žinot, moterim tai daugiau, aiškiau. Todėl jam šiek tiek mažiau rūpia asmeninis progresas. Vyrui, man, aš taip manau, jo, kad man daugiau rūpia. Tai jau man asmeninis progresas mano. Bet jis negali nepasireikšti išoriai. Jis negali. Aš negaliu būti. Aš toksai didelė asmenybė, bet žinėjau su dviračiu. Be jokių švedžiojimų, kad žinot, o kitam dirbtis gerai. Nu, bla, bla. Tiesiog negaliu būti. Nu, taip yra. Matai įvairius pasiekimų, bet principas turi būti realus rezultatas. Du dalykai. Aš supaprastinau, tai yra jausies laimingu ir turėti rezultatą. Kas tas rezultatas pas kiekvieną savo? Kažkam Nobelio premiją gauti, kažkam 1000 knygų parašyti, kažkam užsidirbti milijardą. Koks skirtumas? Bet tai yra asmenybės mastas. Todėl reikia gili savyje pagalvoti, kągi aš galiu, kasgi man lengvai gaunas. Ir ko aš negaliu, ko aš nenoriu daryti, ko aš nesugebu pripažinti. Bet žiūrėkit, ką aš kalbu, tai visiškai prieštarauja tokia koncepcija, kad žmogus gali tapti bet kom. Nu, negali tapti bet kom. Jis gali plėšytis, jis gali persitimti, jis gali trumpą laiką būti bet ko. Tai yra apsimesti, kentėti, sirgti, pasiekti trumpą laikį rezultatą, bet griūtis bus. Pranat, todėl, kad reikia suprasti save, rasti savo vietą. Tas, kas tau lengva. Man lengva mokinti žmonės. Man lengva spręsti tūkstančius jūsų problemų, kurios iš tikrųjų jautrios, skaudžios, iš tikrųjų, problemus gyvenime. Lygos, skirybos, bankrotai. Man tai nesukelia visiškai jokio streso. Nuovargio. Nieko. Tai kad aš ką, nejautrus. Ir taip toliau, žmonių nemyliu. Užsidarau, neįsileidžiu. Psichologai, pažiūrėkite. Psichologai, kurie vaikšto psichologus, Kur didžiausia savižudybių skaičius psichologų? Kažką ne taip ten daro. Metodika nereali, tengi kaip neįsileis, kaip ten. Jie ne savo vietoj. Štai jums atsakymas, kai dėl negalima būti bet kom. Jie ne savo vietoj. Ir aš daugybę žmonių pažįsta, kurie galvo, o, gerą tėmą verslui, o, aš irgi ten vesiu seminarus kažką. Jų nėra. Jie kažką padarė ir jie ten tingo. Tu, kad jie neieškoja, kas jų. Jie ieškoja, kur užsidirbti pinigų, kur savo ego iškelt.
ar dar kažkas. Talentas prarastas. Pametė. Pametė. Vaikas žinojo, ką jis nori daryti. Jis norėjo, jis svajojo, jis norėjo būti vienu kitų. Mokykla baigė, nežino, ko nori. Nežino, kur nori stoti. Nežino, ką nori daryti. Kažkas atsitiko per tą tarpą. Tą laiko tarpą. Todėl tai labai svarbu. Nesakau, kad tai įmanoma įspręsti, nuvažiavus į Indiją, pameditavus ir atrasti save. Ne, galima be abejo atrasti lengvesnį gyvenimą. Kaip aš šiandien rašinėjau live stream'ą mašiną važiuodamas į sportą, kad taip galima važiuoti į Indiją, nes lengviau gyventi Indiją už 10 dolerių į savaitę, negu gyventi Paryžių už 5000. Kur lengviau? Nu, aišku, kad lengviau ten. Lengviau nerealizuoti save, negu realizuoti save ar daryti keis pasaulį. Aišku, kad lengviau. Lengviau gerti alų žiūrėti televizorių, negu sportuoti, bėgioti, bendrauti, skaityti knygas. Be abejo lengviau. Bet, nu, tikiuosi, jūs netokie. Jeigu čia sėdit vakare, čia žiūrit ne televizorių. Ir todėl tai labai svarbu. Labai svarbu. Čia klausimas kažkur, aš jau nemačiau, bet man atsiuntė komanda, ačiū jai. Kažkur, tai aš jos nematau. Klausimas, kodėl žmonės vis skundžiasi? Ar nuo to jiems palengvėja, ar jie bando save apgauti? Nu, su tėmu nesurišta, bet aš, nu, pasakiau, ką norėjau. Čia platyti tema, aš kalbėsiu apie tai, nes... Nu, neišėna nieko padaryti, nes aš matau, kad niekas nedaro tokių mokymų, niekas nedaro, nu, esminių dalykų nemokina, mokina kažką tokio, kad, nu, nežinau, nu, žinot, kaip būna aklas, kur čia veda, ar ten kaip ten sako. Sudėtinga. Taigi, tenka daryti vis tiek tai. Kodėl žmonės skundžiasi ir taip toliau. Tokios jų vertybės. Ir aš daugelį žmonių bandžiau traukti iš šiknos. Vakaras vėlyvas, galiu tai pasakyti. Bandžiau traukti. Ir jie nenorėjo, nes jiems ten šilta, jauku, jie priprato. Nu, sakykime, komforto zono. Tai vat, vat, ta vadinama komforto zono yra skundimasis. Paprasta. Nu, supraskite, kad man yra geriau dabar čia sėdėti, man vertė, man lengviau čia dabar sėdėti ir jums atsakinti klausimus. Suprantat? Atsakinėti klausimus, negu gerti alų ir žiūrėti serialą. Man lengviau. O kitam būtų sunkiau čia sėdėti ir laužyti galvą, o jam būtų lengviau. Tai va taip pat kitam žmogui yra lengviau gyventi, skūstis, viršlenti. Ja? Lengviau jam. O man tai sunku būtų, kaip sėdėti dabar ir skūstis. Ir, o, kaip blogai. Nu, man lengviau, suprantat, man lengviau kiti dalykai. Kaip ir kažkas, kuris prisižiūri savo sveikatą. Jam lengviau sportuoti klube 3 kartus per savaitę, negu nesportuoti. Jam blogai, kai jis nesportuoja. Ar galite jūs tą pakeisti? Taip. Jūs galite pakeisti savo vidinės vertybės, jūs galite pakeisti savo vidinius įsitikinimus. Ir jums taps norma. Kažkam dabar lengviau rūkyti, negu nerūkyti. O man, pavyzdžiui, rūkyti yra problema. Nes smirda ir neskanu ir iš vis, nu, nes niekada nerūkiau. Tai yra, nu, žinau, kas yra cigaretės, aišku, bet kai sakau, žadu, kad ant pensijos, kad nors rūkysiu cigaras. Sakau, beralėtų važiuosiu ir rūkysiu, nu, nežinau, jokingas tas dalykas. Kaip, tai va, todėl čia, bet jūs galitgi pakeisti. Todėl mes užsimam ne to, mes einam kažkur, kad pasakykit man, ką daryti, kad aš mėšiu rūkyti, toliau, keisk savo vidinius, vidų, keisk save, kad tau, kas tau dėl to, kas, nu, tarkim, žmogus, kuris neturi pinigų, tai jo vertė, jis taip nori. Jūs galite dabar pasipriešinti, kaip, aš nenoriu pinigų, pateikėkit. Jeigu ašgi ne kartą, ašgi nekalbu tušiai. Dabar atėtų pas mane žmogus, tai buvo ne kartą, aš jau dabar neimu taip. Nemokam. Sakau, tu tikrai nori, aš tikrai darysiu viską, ką tu sakai. Sakau, gerai, ateik. Rytoj 6 ryto atsikeli, bėgi 10 kilų. Oi, nu tai čia kaip 6 man darbas, sakau, aš susakau, ką daryti. Aš žinau, kaip nuėjai tą kelią. Tai žmogus iš... Ne, o galima ką nors kitą, ar aš jam siūlau ir jis nieko nedarys. Ir aš nedarysiu be abejo, jeigu man atės kažkas kita, kitas žmogus irgi yra dalykų, mes visi vienodi. Bet mūsų jėgose pakeisti save. Kad žmogus sakysiu, mėgok iki 9, sakau, aš negaliu, aš bėgu krosą rytoj 6 ryto. Ne, tai pramėgok iki 9, patinginiau, sakau, nu negaliu, kaip aš dabar, ne, aš noriu bėgti, suprantat? Tai va taip pat,
Žmonėms yra laimė santykiuose. Jiems vertė nesipykti, o kitam vertė pyktis, o paskui taikytis. Aš girdėsiu ten ne vieną žmogaus. Ne nuo vieną žmogaus. Oi, čia tokie santykiai, nuobodus, čia taip sutarėt gerai. O mes ten, žinai, oi, aistras, skerkos, žiežerbos tarp mūsų. O kokie. Čia nesantykiai. Suprantat, todėl kažkaip pradėjom nuo talento, bet vis tik tai, kaip būtų čia santykiai. Ir tai labai svarbu. Todėl, kai mes keičiam save, tarkim, jeigu mano nesveikas kūnas, man tai vertė, man tai gyvenimo prasmė. Mano gyvenimas taip įprasmintas. Ir jeigu aš pakeisiu save, aš nebegalėsiu valgyti nesveiką maistą, gerti alkoholį ar rūkyti ar nesportuoti. Tiesiog negalėsiu. Pasikeis mano vertybės. Jeigu aš uždirbu 500 eurų ir man tai norma, nors aš per protą ir logiką sakau, nu tu ką, aš ten kenčiu, taupau tuos pinigus, pinigų neužtenka, bet tai faktas. Reiškia, reikia ieškoti mokymų žinių, žmonių, kurių vertybės, kurie pato tik veiksmai, ką jie daro, ką jie masto, verslo tėmus, kaip suras gerą darbą, čia viskas po to. Vertybės kitokios. Aš visiškai kitaip reaguoju į visus, į vienodus įvykius, tarp kitko. Mes visi ne čia esantys, dabar ten 85 prisijungę, mums visiems 85 prisijungusim čia būtų atsidėkęs kažkoks įvykis. Nu kažkoks. Mes visi reaguotume skirtingai. Kodėl? Kodėl? Nu tarkim, visi laimėjom po milijoną loterijų. Jūs suprantate, kad niekas nedarytų tą patį. Vienas nusipirktų mašiną, kitas padėtų į banką, trečias nusipirktų namus, ketvirtas emigruotų, penktas nežinau, prabalevotų. Kodėl? A, todėl, kad mes skiriamės. Ir dabar ateiname kitą žingsnį. A, kur mes norim atsidurti? Draugai, kam keis vertybės? A, kur aš noriu nueiti? Dėl ko man jas keisti? Kur aš noriu nueiti? Laimėjau milijoną. Ir kur aš noriu nueiti? Ir kai nėra tikslo, kai nėra vizijos, kai nėra svajonės, mes niekur nenuėjom. Nes taip pat irgi viduje pas mane yra gyvenimo prasmė neturėti svajonių. Ir aš žinau daugybę žmonių, kurie dūsavoja. Aš tai žinai, bet nieko nesvajoju. Nežinau, ko noriu. Psichologai ten, arba kas nors dar, kas nelabai pažįsta tokių dalykų rimtų, kaip pasąmonė, jie tik moka tą, kad perskaitė knygus, jie nuėtų, sako, tai žmogus iš taip kodžiasi, jis nori, kad jį pagostų, jis ten tada toliau, nu, taip labai paviršutiniška, bet ką daryti su to? Čia ir tiesiog paprasčiausiai reikia pakeisti. Pakeisti. Bet be tikslo, kur jūs norėtumėte ateiti, nėra ką keisti. Nu, nėra ką keisti. Čia, kai žinot, sporto klubą ateini, ir tai jis sako, koks tikslas? Sportuoti. Tai ne, koks tikslas? Tu nori priaugti raumenų, numes svorį, padidinti ištvermę, lankstumą ir ten daugybę klausimų gali užduoti. Žmogus, o nu aš norėjau šiaip, kaip šiaip. Taip pat, kaip atsisėsi taksi, važiuojam, kur? Ir va taip, kai mes neturime kažkokių aiškių tikslų ir dar įdėmiai, nedirbam su jais. Nereikia kasdien svajoti. Svajoklis, tai žino, ant sofos guli ir svajoja. Dirbti reikia, rašyti juos. Aš pasakysiu, kas vyksta. Kai mes neturim planų, kai mes neturim vizijų, kai mes neturim norų, tai ir nepripažįstam savo, kad turim, kada jis nesirašo, mūsų vidiniai instrumentai, jo, sąmonė, pasąmonė, viršsąmonė, logika, protas, atmintys, patirtys, jo, mūsų vidinė energetika dirba vietoj, sukasi. Nu, žinot, tuščia eiga. Bet kaip mes pastatom tikslą, tas tikslas eina į pasąmonę. Ir mes pradedam automatiškai veikti, kad judėti prie to tikslo. Aš galiu jums daugybę pavyzdžių, kai tik sugalvoti kažkokį tokį suprantamą visiems priimtiną. Bet mes būtent taip, žmonės nesugeba paaiškinti, sako, užsirašau tikslus, veikia, aš kažkaip linkiu nueinu, ja? Tiesiog užsirašau kažkokius, aš daugybę kartų užsirašau tikslą, po 2 metų netyčia randu jį. Nors jūs reikia nuliuoti, išbraukti, išmesti, taip toliau negalima laikyti senų tikslų, nes jie kaip lubos jums. Lubos. Negalima. Aš randu ir galvoju, dieve mano, kad aš durnas, taip savim nepasitikėjau, kad užsirašiau tokius mažus tikslus, mažus norus. Ir kiekvieną kartą būna.
Ir aš galvoju, nu dabar jau kaip užsirašysiu. Man atrodo, kad tai yra kažkas tokio. A paskutinį galvoju, kas man buvo? Kuo mes skiriamės nuo visų pačių didžiausių, žymiausių, nu, jūsų turimo autoriteto kažkokių žmonių, kuris sakot, wow, čia tai gyvenimas, ne? Mes niekom nesiskiriam. Žiūrėk, reikia nuėti kelią. Tik nuėti kelią. Ir baigiant tą temą, čia labai svarbus dalykas, nu, pasistengia tai suprasti, tai nelengva. Kai aš pasatau tikslą, kai aš to tikslu tikiu ir šią vidumį, ir proto, ja, nu, žinot, kaip būna, nu gerai, Evgenijau sakė, tu užsirašysiu rūmai Anglijoje ten, žinai, ir nu gerai. Ne, tai turi būti jūsų dalimi, tai jūs tos rūmus matėt, žinot kainą, jūs įsivaizduojat, kas ten bus, kaip apsatysit baldus ir toliau. Realiai, va toks tikslas turi. Ir paleisti jį. Bet kai jūs pripažinot, jūsų pasąmonė pradeda dirbti jūsų labui, tai yra pradeda jūsų vesti link to tikslo. Veda įvairiais keliais. Įvairiais keliais. Ir daugybė būna paskui stebuklų, kad tu sakai, aš kaip ir neturėjau tokio aiškaus plano, bet tu pasąmoningai viską darai tam, kad nuėjai tenai. Todėl žmogų, kuris sako, man nesiseka, jis automatiškai pastoja pataiko tokias situacijas, kurios, nu, iš tikrųjų nesiseka. Čia jokios nėra traukos. Traukos dėsnis kažką, nu, ką aš čia per... Ne, čia patogiška informacija, žinot. Traukos dėsnis, lala, jis egzistuoja. Bet aš jums duodu gilų, logišką paaiškinimą, kaip jis veikia. Kai jums nepasakys niekas. Taip jis veikia. Ir todėl ta žmogus, kuris sako, man sekasi, jis visą laiką save vesk per kažkokią tai, nu, sėkmė, nesiseka, žinot, aš manau apie tai, bet suprastinu. Kas masto, kad aš turtingas, aš užsidirbsiu pinigus, jis neįeina prie kažkokio žmogaus, kuris skundžiasi, jis neįeina, nes ten nėra nei pinigų, nei galimybių, jis visada kažkodėl tai atsiduria tose vietose, kur yra žmonės. Ten turtingi, galingi, ne, ten žymus ir toliau. Pavyzdys, jis net neplanuoja, sako, nieko savo, tą sutikau, šitą sutikau. Tiesiog jį taip veda ir man atrodo, kad yra mistika, kad kažkas. Tokio, kad čia Dievas kažkoks, kad čia vat norą pasiunčia visą tą man gražino, tugi pats ten atsidūri. Tugi pats pataikė arba tą blogą situaciją, arba į gerą. Pats, ejei, galima atsekti seką, kaip tu atsidūri tenai. Galima. Ir taip ir yra, esmė, kai visi sako, kad ten mes save patys blokuojame laimę, mes patys save ten trukdom savo, ei, taip, bet aš jums paaiškinu, kaip mes trukdom. Jeigu man įdėkta viduje vertybė, neturėti pinigų ir pinigai yra blogis, mano veiksmai bus be abejo tokie, kad aš niekada neatsidurčiau ten, kur yra turtas, kur yra daug visokių, nežinau, gėrio ar tai blogio, nesvarbu. Daug yra pinigų ir turto. Ir aš pats tai, kadangi stebiu ir matau, kaip keičiasi žmonės, kai aš atvažiuoju į Porsche saloną, atiduot mašiną, čia buvo prieš gal metus gal, su draugu ir sakau, naik, pamatok, pažiūrėk, jis net nelipo iš mašinos. Tai ką aš ten žiūrėsiu, kai turėsiu pinigų, tada reisiu žiūrėti, kiek iš mūsų tai sakė, kiek iš mūsų tai girdėjo visi. Bet čia gibrėdas. Kodėl? Nes pasivydynės vertybės yra... Paskui, kaip aš, kadangi tai mano draugas, aš paskui, kai važiavau pasiimt mašiną, vėl jį pasiėmiau, nu, ar manęs pavyzdžiui, aš dabar neprisimenu. Ir sakau, nu nuėjai, aš čia ilgai, kol susmokėsiu, kol taip toliau. Ir jis nuėjo, pasidėjo. Ir išėjo, sako, nerealiai, kaip čia fainai, gerai, aš noriu, taip toliau. Ir jisai po pusmečio padarė tokius veiksmus, kad nusipirko mašiną dvigubai brangesnę, negu jis turėjo. Nes pasikeitė jo vertybės, pasikeitė jo suprant, jo įsitikinimai, jo norai. Aš kasatoju realius faktus. Aš pats tai praidinėjau, aš pats save stebėjau, kaip kitų žmonių, mano draugų, mano pažįstamų, kurie didesni už mane, kaip aš, būdamas su jais, matydamas, kad tai, ką jie turi, daro, veikia, kaip ir komunikuoja, nesiskirdami nuo manęs, ir kai kurios atvejus aš daug pranašesnis, nu, bet tai visada būna. Mes nebūnam protingiausi, nebūnam durniausi. Aš matau, kad pas mane kyla kartelė. Automatiškai, nes man viduje tai tampa norma. Tai man tapo vertybė, ne to, kad vertė man čia, žinot, Ferraris, pavyzdžiui, ne? O normą gyvenimo. Tokia, mano vertybės pasikeitė, sako, o tai kas čia tokio? Nors kažkada buvo kitaip. Ir todėl yra kūriama iš tikrųjų ir tos metodikos veiksmingos, bet aš jums pasakau labai gilę tokią informaciją,
kur jie, iš kur prasideda viskas. Todėl, kad kai jūs tą gilį suprantat, jūs suprantat, kodėl tie treningai yra apsup save žmonėmis, pozityviais, ten motivuok, veiksmai, rašyk tikslus, nes to jie niekas jums nepasakys. Jums tik sakys, daryk tai, matai veikia, bet aš tik guru žinau, kaip. Prantat, o aš stengiuosi, kad jūs viską žinotumėt. Nu tai o kam laikyti? O jeigu aš numirsiu, tai ką? Sinešiu kapus paslapti, kažkoks idiotizmas. Todėl, ką aš atrandu, aš visą dalinuosi. Nu, ne viską čia dalinuosi, faktas čia nemokamai, čia yra laida. Mano mokymuose į dabar vykstančią į Dubajų stovyklą, tarp kitko, kiek mes dabar neprisimenu, prašykit man komandą, man dar 3 žmonės nusprendė paimti tie, kurie nepraėjo mano mokymą. Žinau, kad vienas lyg tai yra 25 spalio, dabar prisiminiau. Geras visai pasiūlymas jums. Aš darau Dubajų stovyklą 7 dienos, kad tu su manimi ir be abejo Dubajus tai yra pinigai. Kas yra pinigai, kaip su jais elgtis, kaip jūs investuoti, kaip atverti tą pinigų kanalą, pinigų srautą į savo gyvenimą. Su kiekvienu padirbsiu, nes stengiuosi paimti 20 žmonių nedaugiau, kad kiekvienam galėčiau skirti laiką. Įmeskite komandą mano, įmeskite nuorodą. Kažkaip, nežinau, nuspręskite Virginijų ar kažkas, nuspręskite kaip padaryti, nes galima mesti jo, nepasibaigs vietos, tai pasibaigs. Aš neėmu į stovyklas žmonių, kurie nepraėjo mano mokymus, tai kad jie turi taip suprast gyvenę kaip aš. Bet kažkas iš jūsų jau taip supranta. Todėl verta surizikuoti, paimti 3 žmonės svetimus, kurie nors ir nesimokino pas mane, bet manau, kad ten yra pinigų tiema, jūs visiems suprasit. Ir be abejo, ten ne tik verslininkas. Ar tik verslininkas turi žinoti, kaip elgtis su pinigais, kaip jūs investuoti, kas tai yra ir taip toliau, taip toliau. Tai kiekvienas žmogus turi žinoti. Jau mokyklų turi mokyti. Man labai įdomus pasakymas apie pinigus yra, kad tai yra supresuotas, kaip čia pasakyti, supresuota materialus daiktai. Tarkim, čia, o čia iPhone'as, jo, pavyzdžiui, 1000 eurų, 1000 eurų, popieriniai. Supresuotas, taip įdomus toks pasakymas. Tai vat, ir todėl... Štai kas yra santykis su savimi. Štai. Nematau jūsų komentarų, nežinau. Tikiuosi jums kaip ir... Taigi. Jo, tai va, todėl, čia matau nuorodą įmetę, todėl į pabaigą, nes pas mane bus webinaras su 20 minučių, manau, kad tikrai palaužiu jums protą. Ką galiu dar pasiūlyti jums iš mokyklą, 3 mėnesių kursai ir sutaupyti 500 eurų. Nes aš duodu dar 2 dovanas duodu, kurių vertė po 149 eurus ir mokykla ypatinga kaina, bet tik tai iki 3 rugsėjo, 349 plus jūs galite sumokėti tik tai 150 eurų. Nežinau, rugsėjas yra toks sunkus metas, daug reikia investuoti, vaikam, pirkti ir taip toliau. Ir 150 eurų sumokat, pataikot pas mane kursus, likusius 200 sumokėsite po mėnesio. Iki 3 rugsėjo naudokitės. Todėl tiek apie talentus, tiek apie santykius yra apie ką pamastyti. Reikia, draugai, žinokit, nes viskas jūsų rankose ir dar nesu sutikę žmogaus, kuris tikrai nori ir aš nesugebėčiau davesti jo iki tenai, kuris nori nueiti. Man nebuvo dar nepavykę tokio dalyko. Įskyrus tos atvejus, kur žmogus nedaro, ką aš sakau, o aš niekada nesakau daryti to, ko jis negali. Niekada. Aš gyvenu realus žmogus, aš supratau, ką žmogus gali ir ko jis negali. Iš tų resursų, kuris turi. Ir kaip mane dažnai klausia, nuo ko pradėti, ar kokių reikia resursų, tarkim, sąlygų, sakau, pradėk su tom, ką turi dabar. Ne tada, kada tu ten baigsi mokyklą, ne tada, kada tu sutaupysi verslo pinigų, ne tada, kada tu ten ta vaikai išaugsi. Dabar tie resursai leidžia pradėti daryti tai, ką jūs nori dabar. Ypatingai mūsų internetiniam amžiui. Taigi, draugai, ačiū, naudokitės nuolaidom, ateikite kursą, jums patiks. Gero vakaro visiems, pasimatysime kitoje laidoje arba mano mokymuose. Ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kas buvot, ačiū už laikus, ačiū už pasidalinimus, už širdutės, už saulutės, ačiū, kad esat. Viso gero.